Kai gyvenimas nebeteikia malonumo, palaima dovanoja sapnai, kuriuose tave aplanko svajonių mergina. Bet kai fantazijų pasaulis persikelia į tikrovę, staiga supranti, jog laikas atmerkti akis. Britų kino perlai Martinas Frymanas ir Simonas Pegas bei Holivudo brangenybės Penelope Cruz ir Gwyneth Paltrow. Išmonė žaižaruojančioje, komiškoje fantazijoje saldžių sapnų. Per Baltikumo auksinį, sekmadienį, 7 vakaro.